Taigi, sveiki, sveiki, ir šiandien mes vėl su Minecraft žmonių išlikimu. Ir šį kartą aš pradedu ne savo toj laboratorijoj, bet dėl to, kadangi tai yra toks garsas, galiu parodyti. Tai toks pylimo garsas, kuris mane nervuoja, labai nervuoja. Bet mano šitas XP yra perbuvęs ir visiškai pilnas, tai aš dabar pradėjau juos į buteliukus pilstyti visą šitą XP. Ir aš jį sudėsiu, va štai čia atsudėsiu, kadangi jisai prisipildė ir aš jau jo žemyn kas negaliu, kadangi aš nelabai galiu šitą pradidinti, o aš noriu, kad jis matytųsi, tad jo. Tad kaip pas mane bus perteklius, man pastoviai jo supildys į buteliukus, o čia man visą šitą visą viršinį bloką supildys į buteliukus, tai aš dėsiu juos va štai čia. O čia yra daug vietos su kiekvienam šelfe. Jo, yra tiek, bei aš dar ką noriu parodyti, tai yra tikriau pasakyti, kad aš kovosiu šitą epizodą prieš dėkingą. Ir aš turėjau King partų, aš neturiu pačio kiaušinio to, pačio baigto, bet aš galiu partą padaryti. Kadangi aš turėjau King partą, va čia turėjau, dabar nebeturiu, kadangi viską pasiėmiau. Turėjau du, bet aš juos prisiduplikavau. Bet aš žinau, kad man atrodo, kad aš neturiu Queen, aš turiu dar vieną Queen setą. Bet aš neturiu nei partą Queen, nei Spanego pačio, aš neturiu visiškai nieko su Queen. Tai aš nežinau, ką aš dėl to darysiu. Iš čia turėtų būti kai kas, ko nėra, tai man reikia galbūt biškiu pareloadinti, kadangi ten turėjo būti vienas aparačiukas. Kurio kartais nelaudina, ir aš nežinau kodėl. Bet jis ten turėtų būti. Devaitse. Ok, jep, atsirado. Tyrimo portalganas ir... Daug mašėjom, taigi žinau, kad aš panoriu eit pasimti... O, oh, no... Dar šitas nespėjo atsispavdinti kitoj pusėj. No... No... Gerai, reikia nuėti man pačiam. Tai, tiesiog matau, garsas nervuoja. Man reikia dabar nueiti pasiimti likusias dalis, kurie jau turėjo atspavinti, man reikia iš su 8. Ir jau turėtų būti... Jau yra. Ir tik plaukiu dabar 6, 7, dar vienas liks. Tai vienas vieną paliksiu emin sistemą, dėl viso ko. Ir... Nu, šiandien, ką aš dar prieš tai noriu daryti, tai matos, yra pas mane dar vienas portalas štai vietoj. Tai aš turėjau dar vieną portalganą, kuris yra su bulve. Tai jis tuo pasirodo dar visai kelo rūšį portalo. Tai aš pasidariau portalą šitą iki stoties, kadangi jis užtubiškai kol užkrauna, kol nusteleportuoja, tai aš tiesiog tokį greitesnį būdą pasidariau iki stoties, tai man patogiau yra aišku. Ir dar čia yra šitas, tai. Taigi, aš šį kartą dabar tiesiog dabar išsikraftinsiu vieną kiaušinį. Taip, kaip reikia išsikraftinti? King, net nežinau, tai realiai neatsimu, kaip reikia išsikraftinti jį. Man atrodo, kad taip reikėjo. Part egg. Ai, nereikia pilnai, tai... Man pasirodo reikia... Gerai, pasiduplikavau dar vieną, kad turėtų vieną atsargai būtų galima. Tarsme, nu, jeigu norėčiau dar kartą pasidaryti vieną kingą, tokiu atveju. Ir dabar grįžtum vėl iki stoties. Dabar tai vieną padėsim štai čia, kitą štai čia. Ir turim Dried Ancient King. Tai pašalinam. Darom šitaip, šitaip pasiimam The King Spawn Egg'ą patį. Ir dabar belieka man susiruošti, ko man reikės kovai. Tai man pirmas dalykas, man nereikės mano pikeksų, aš nežinau, man atrodo, kad nereikės man birtas, bet gerai, tai man pirmas dalykas, ko man reikės, tai reikės duct tape šitų, kadangi jie taiso armorus ir ginklus. Jau kokius pasimsim tris. Man nereikės, aišku, šito ir šito. Royal Garden kartą turiu. Aš dėl visko pasiliksiu Big Bertha, dėl visą ko tiesiog. Kuprinė, kuprinėms reikės, nereikės, net nežinau. Portal Gun'o reikės. Tikriausiai, kad reikės. Tai reikia pasimti man daugiau bulvių, kad būtų visiškai pilnai. Reikia Golden Apple, kurių turiu 400. Pasimsim, gal ją visą, vienas tekla yra užtekt. Ir man atrodo, viskas kaip ir gerai su šitais išskyrus. Man dabar reikia dar nuėti iki aparatų, pasimti labai daug deimantų. Tas garsas pilimo matimškai sunerbuoja. Dabar taip reikia pasimti Lucky Villager, kaip aš džiugiuosi, kad aš turiu. Ir aš pasimsiu plaukit 11, gal jie, gal kažką bus pigiau, gali būt. Nope, o pas tave plaukit, čia tik 2 yra. Ne, čia jie buvo, gal tik 2. Gerai, taigi. Pasimsim šitų, kokius plaukit. What? What? Tik vieną duoda jisai. Rimtai, tik vieną. Oba, davė daugiau. Apcija.
Gal dar duosi? Duo dar. Gerai, dar paimsim porą. Sakykim, užteko jo. Žodžiu, kiek turim, tiek turim. Dabar kitą likusią dalį laikysiu. Maždaug paimsim tai, pasimsim kokius 5 vat jos turėsim. Lucky potionus šitus. Ir jie yra labai geri. Dėl to, kad duoda žiauri šitą upį. Ir turėsim dar šitą, galim padėti elektrik drillą. Ir žinau, kad aš esu teoriškai pasiruošęs eiti pakovot su dėkingu. Tikliau, čia būtų labai labai didelė kova. Aš vos nepamiršau, man reikia mano queen scale seto. Šito, bet aš dar turiu atsarginį queen scale setą. Galbūt pasimsiu, žinok, nors ne, galbūt pasiliksiu čia. Šitas, aišku, yra uženchantintas dar, šitas setas, tas yra ne. Aš būtų aš to pats turiu aš jūs enchantint. Taigi, užsimeta mano šitą setą, man kol kas net nereikia šitų thermal protection. Ir galbūt nusimti šitą visą, kadangi man atrodo jisai gravestone gali nenuėti, jeigu mirčiau. Tai. Padėsim šitą. Nu, žiūrėjim, vėl kažkai to nerodo po atvegono, nežinau kodėl. Bet dabar reikia man visą Galactic Craft daiktas mes štai čia. Ir aš esu pasiruošęs. Tai kovosiu aš prieš dėkingą raudonų skruždžių dimensiją. Ne, plauk, ne raudonų, unstable, ar raudonų. Ar raudonų, ar unstable varyt. Aš sakyčiau, ne, varysiu į raudonų, kadangi unstable naktį atsiranda nightmare, o man labai ten būtų blogai. Tai aš varysiu iki quarry. Aš varysiu šitą dimensiją, kadangi unstable, aišku, unstable būtų man patogiau, kadangi tai yra flat worldas teoriškai, bet na, aš kovosiu čia, dabar tiesiog galbūt eisiu link tos, kur buvo mobzilla, kažkur labai toli, aišku, nuo šitos vietos, bet tai man reikia čia dar waypointo nepasidėjau, kad galėčiau grįžti, waypoints, add ir telepadą, šiandien to, jeigu susivelčiau su portal gunu, tai turėsiu dar waypointą tokį atveju, gerai, taigi dabar aš tiesiog varysiu kažkur tai labai toli link tos pusės, tai maždaug gal 2000 metrų. Taigi, žinok, kad nuėjau 1150 metrų ir aš ketinu būti čia. Kadangi yra urvas, jei kas galėčiau aš įeiti ir ten pasitaisyti ginklus ir žinok, galbūt dar pasidėsiu čia waypointą dėl visko, jeigu pasimėščiau mūšyje, kur yra vieta šita, tai urvas. Bet dar visą kelią pagaliau ėjau ir žiūrėjau tas visus kiaušinius ir nei vieno dar neužmačiau, kur būtų queen scale, dar čia jau pasižiūrėti. Tai toks yra geltonas, raudonas, juodu, bet aš tokio nemačiau niekur iš tiesų dar. Grinai ėjau ir dairiausi į žemę ir nemačiau nei vieno tokio, tai jo, buvo blogai. Bet, na ką, žinok, aš tikriausiai pagreitinsiu visą šitą mūšį ir na ką, taigi maždaug, laukit, Royal Guardian, jo sordas. Jei kas neatsimenu, iš kur gavau, bet tai gavau už dungeoną, kur gavau už tą setą irgi. Tai dar mobzilas, tai galbūt pasidėsiu aš, na, ten. Gerai, taigi, dabar pirmas dalykas, išgeriam, tikriau suvalgom Golden Apple, išgeriam Lucky Potion. Ir viens, bet aš nudžiavom hardą jo, viens, du, trys.
Man atrodo, aš pamečiau Kingą. Kadangi visai aš išėjau iš telepado, tiksliau, jei telepadas įsijau armorus ir jisai sunaikino mano telepadą, vos tik, ne telepadą, tiksliau, o portalą, vos tik įėjau atgal į jį. Ir mano nebėra. Ir aš neįsivaizduoju, kur yra Kingas. Ir man dar nežmoniškai laks paikina. Taigi Kingui liko mažiau negu 400 HP ir aš dabar jau ketinu dabar jau normaliai pradėti be jokių pagreitinimų. Žinokit, aš jau kovoju beveik pusvalandį ir tai, žinokit, atrodo gerokai yra žymiai sunkiau negu atrodo, patikėkit manim. Armorai vos laiko jau... Nusliau, dar liko pusę maždaug, bet tai jūs neįsivaizduojat, man žiauriai lagino, būna momentais nuo tai, kad saudina čiankus pastoviai ir juos dar sugadina pastoviai, tai keičia vis struktūrą. Ir jam liko dar vienas kitas, jeigu dabar pataikysiu, aš laimėsiu, jeigu dar vieną kitą pataikysiu. Jis mane taip knockbackina nežmoniškai, kad... Opcija! Kokiam aš aukštį esu, aš esu 174 ir aš ką tik nugalėjau dėkingą. Ir jisai turėjo išmest, aišku, dabar didžiojo dalį dar sukris į lavą, į ugnį. Ir princas, yra princas. Ir jis neturėjo iš tos, atsakau, jisai išmetė kiaušinį, princas sukrito į lavą ir dėl to jisai atsispavnino. Bet jisai turėjo išmest visiškai vieną itemą žaidime. Aš aišku dabar eisiu uždengsiu šitą lavą, kadangi jisai pusė daiktų degina šitą lavą, ką išmetė, tai... Tikriausiai kažką labai labai svarbus bus jau sudeginę, kadangi pas mane tokia mano yra sėkmė. Ir aš dabar ketinu susirinkti visiškai visą, ką išmetė jisai. O jis turėjo išmest grinai kiekvieną itemą žaidime, kiek žinau, kiek aš žinau, kiek aš galvoju. Ir aš jau galvoju šiek dar kiaušinį ten. Ir kaip aš gerai, kad turiu underpouchą, bet aš ar tai biškai rinksiu kurį laiką. Taigi, ir aš namie, ir žinau, kad yra vienas dalykas. Jei man atrodo, kad princas sukrito į lavą kiaušiniais ir jis automatiškai išsiperėjo. Dabar tas princas yra įstrigęs toje dimensijoje ir aš nežinau, ką man tokia atveju daryti. Aš tikrai nežinau, kadangi aš jau negaliu lyg ir persinešti su keidžiu ir... Jo, va, nu čia ragas, nu čia ragas. Tai, žinokit, ką aš norėčiau padaryti. Tai aš galvoju, kad aš tiesiog galėčiau jį ten palikti ir aš galėčiau tiesiog, nežinau, arba duoti savo princą, nebent, kadangi gali būt, kad jisai man išmetė Kingas dar vieną kiaušinį, kurį aš galbūt ir gavau. Ir ne, prin be to. Jo, aš turiu tik princesės dvi netgi. Nebent galima gauti princą iš tos, kaip jisai, iš to dungeono, nebent galima gauti. Aš nežinau, iš kur aš gavau princesę. Tokiu atveju galbūt susirasiu dar princą, bet žinau, kad tiek jis yra įstrigęs toje dimensijoje, tai. Bet to, aš žinau, kad ką pastebėjau, kad aš gavau King's Pavnerį, aš gavau King's Pavner bloką, tai čia yra keista, biškim. Gavau dar vieną Royal Guardians, tai jo, ir aš žinau tiek, kad dar sukrito labai daug aitimų, sukrito į lavą tiesiog, kadangi ten buvo to mažyti lavos gabaliukas ir labai daug aitimų ten sukrito. Tai jo, tai aš žinau, kad maždaug 7% aitimų sudegė maždaug. Ir aš gavau, aišku, daugą, bet tai... Gavau porą apšėdien errorų gavau, tokių kaip ir...
Ir na, sakykim, ką aš, tarkim, gavau ir aš net nežinau, ką aš gavau iš tiesų. Tarkim, aš gal šį kiaušinį dar buvau gavęs, tokį violetinį, bet nežinau, kas ten yra. Ne. Gerai, liquid oxygen tikrai ne mano. Tikriausiai šį gavau iš ten, kadangi aš tikrai šito nedariau. Glass. Chisel. Šitą tikrai aš ką tik gavau. Gavau labai šitų, vat, iš plantinio gapeko gavau daiktų skiausių. Ką dar aš gavau? Kas čia? Gal šitą aš ir turėjau, nežinau. Žinokit, aš net nebežinau, ką aš turėjau, ką aš gavau, kadangi žinau, kad gavau labai daug ten iš daiktų. O, čia portal gana visokiausių. Gerai, žinau, kad gavau šitų, kadangi aš juos mačiau. Royal Guardian Boots, reiškia, palaukit. Royal... Jep, sudegė beveik visas Royal Guardian setas. Gavau Royal Guardian batukus. Visi kitas sudegė tikriausiai. Kadangi aš ten apieškojau maždaug 500 metrų visų spindulių, o tas vietas, kuris tai mirė, apieškojau visiškai viską. Tai... Jo. Tai labai skau, labai didžioji dalis ten visko yra sudegę, tai... aišku, yra gruza, bet aš tikriausiai negavau ir Queen. Oba, palaukit, ką aš gavau? Queen Spawn Egg Part. Yes! gavau karalienės partą vieną, kad galėtumėm atspavninti, tai aš galbūt ją padėsiu... Va štai čia. Turėsim paskui karalienę. Ir aš, žinokit, aš nežinau, kur aš ketinu su ja kovot. Kadangi toj dimensijoje yra tas mano printas. Aš žinau, kad jisai, jeigu tu ir pasodini, bet nueisi maždaug 10 metrų, nu jis iškart nebesėdi ir skris pagal tave. Tiesiog jis nesėdi ramiai. Ir tas man tas žiauriai nepatinka. Tai čia yra nesąmonė. Tiesiog yra žiūri pavojinga, kad jisai gali mirti tokiu atveju. Tai va, bet mano, jo, mano setas tai žiauriai nukentėjo. Ir čia viskas su žiauriai nukentėjo. Ir itemų, žinau, kad susirinkau daug, bet tai. Jo, ne, bet tiesiog blogai, kad iš tų ten buvo tas mažas lavos gabaliukas, kuris beveik 7% mano itemų sudegino. Tai, jo, dėl to man yra žiaurus, gruzas iš tiesų žiaurus, bet... Jo, bet, na ką, taigi, žinokit, šiam kartu buvo kaip ir viskas, taigi. Aš žinokit, dar tikriausiai eisiu į dungeoną, paieškosiu, galbūt rasiu princo kiaušinį, tada turėtumėm šitoj dimensijoj turėtumėm tą kiaušinį. Bet jo, taigi, žinokit, ačiū, kad žiūrėjot, nu, bet vis ir, su gero.